Labas, šiandien aš norėčiau pakalbėti apie dalykus, geriau nepadaryti arba negalima daryti Japonijoje. Apskritai, Japonai paprastai vengia rūpintis kitais žmonėmis, dėl to yra tai susijęs tuo. Ir pirmasis dalykas, kurio negalima daryti Japonijoje, tai kalbėti telefonu, transporte, kaip autobuse, traukinyje. Japonijoje sakoma, kad kalbėti telefonu transporte yra trukdymo aktas. Šioje šalyje apskritai viešojoje vietoje, kur žmonės renkasi, mums reikia būti tylus. Transportas tai vieta, kur renkasi žmonės. Keli žmonės gal skaito knygas arba mokosi kažko, o kiti gal miego transporte. O dažnai Japonijos transporte daug žmonių visada miego, tikrai daug. Ypač ryte ir vakare. Daug Japonų tikrai visada pavargę. Todėl miego transporte. O juk japoniškame transporte yra paskelbimas, kaip prašome išjungti savo telefoną ir nekalbėkite telefonu, nes tai gal trukdo kitus keleivius. Bet man truputį keista tai, kad paskelbime nesako, kad nekalbėkite be telefonu, Kitaip sakant, pavyzdžiui, nekalbėkite su draugais, bet telefonu negalima. Man tai nėra nieko skirtingo. Abiejuose aktuose žmogus tik kalba. Skirtumas yra telefonu arba net be telefono. O kaip manote apie tai? Antrasis dalykas yra tai, kad jums reikia suvalgyti patiekalą arba maistą iki galo. Kai valgai, tada negalima likti jokio maisto lėkštėje. Jeigu turi, pavyzdžiui, ryžius, tau reikia tada suvalgyti viską ir net ryžio grūdo negalima likti lėkštėje. Toks įpratimas kyla iš Japonijos padėkos tradicijos. Nuo senovės žmonės gyvena dėkojant įvairiems dalykams. Nuo laiko, kai buvau vaikas, mano tėvai ir mokytojai mokyklose visada sako man, kad mums visada reikia dėkoti gamtai, gyvūnams, augalams, kai juos valgome. Mes gamtos dėka gyvename, todėl mums visada reikia dėkoti kiekvieną kartą, kai valgome. Jeigu liekame maistą, tada tai jiems nemandagus, todėl valgome iki galo. O kai pradedame valgyti, visada sakome itadakimas, tai reiškia pavalgome. Mes taip sakome, kad dėkotų gamtai, kuri mums duoda savo gyvenimą. Sakome šį žodį kaip skanaus lietuviškai. Po valgymo mes sakome gočso samadešta, tai reiškia, kaip dėkojame už jūsų gyvenimą. Todėl dėkojame valgymo pradžioje ir pabaigoje. Tada itadakimas ir gočso samadešta. O šitaip suvalgome iki galo, kad negaištume maisto. Trečias dalykas yra tai, kad negeriau šnypšti nosį prieš žmones. Tik manau, kad galima šnypšti prieš žmones, bet geriau šnypšti tyliai. Daug japonų gal nenori girdėti garso, kai kažkas šnypščia nosį. Kai buvau Europoje, aš visada nuo pradžioje esu nustebau, kad tikrai daug žmonių šnypščia labai dideliu garsu. O japonai normaliai nešnypščia taip dideliu garsu. Kaip anksčiau sakiau, japonai visada rūpinasi kitais žmonėmis ir visada šnypščia labai tyliai.
Todėl, jeigu Japonijoje šnipišti labai didelių karusų, tada tai nustembinsi kitus žmonės. Todėl, aš manau, kad geriau kreipti į dėmesį. Ir tai trečias dalykas, kurie geriau nepadaryti Japonijoje. Pirmas dalykas tai nekalbėti telefonu transporte, o antras tai nevykti jokio maisto lėkštėje, o trečias tai nešnipšti nosį dideliu garsu. Gerai, šiandien tai viskas ir iki.